Diana Montrimaitė Gornatkevičienė yra Lietuvos sportinių šokių federacijos vadybininkė. Diana, kiek šiemet Lietuvos reitingo apdovanojimuose dalyvavo sportininkų? Šiemet buvo 26 reitingo grupės ir dalyvavo, na, ne visi grupių finalų dalyviai, bet pakankamai didelė dalis sportininkų dalyvavo, tai greičiausia bus tikrai tarp 200 ir 300 šokėjų dalyvių. Ir be apdovanojimų ceremonijos vyksta ir treniruotės šiandien, taip? Taip, šiandien vyksta rinktinės, reitingo nugalėtojų rinktinės treniruočių stovykla tokia. Ir yra rengiamos dvi paskaitos, Lotynų Amerikos šokių paskaita, lektorė Brigita Grinvaldaitė Banienė, ir standartinių šokių stovyklėlė, kur lektorius Rolandas Burnėtis. Reitingo rinktiniai paprastai yra parenkami treneriai iš Lietuvos. Taip, taip. Paprastai būna treneriai iš Lietuvos. Lietuvos sportinių šokių federacija, be šios reitingo stovyklos, kokias dar stovyklas rengia per metus? Stovyklas nacionalinės rinktinės nariams. Ir mes esame laimėję projektą finansuojamą Lietuvos švietimo mokslo ir sporto ministerijos. Ir tas projektas vyks 4 metus ir yra projekto tikslas kelti kvalifikaciją treneriams, teisėjams ir sportininkams. Tai būtent to finansavimo pagrindu mes žadame rengti 2 nacionalinės rinktinės stovyklas ir reitingo nugalėtojų stovyklą taip pat iš dalies finansuoti. Čia bus kartu su Lietuvos sportinių šokių federacijos finansinėm lėšom tos stovyklos rengimus. Supratom, tai tada sportininkus kviečiam laukti informacijos ir gerų naujųjų metų Lietuvos sportinių šokių federacijai. Dėkui, mes lauksime sportininkų, trenerių, teisėjų kvalifikacijos, kėlimo seminaruose ir stovyklose.